Sveiki, jaunieji bibliotekos bičiuliai. Mūsų bibliotekos vaikų literatūros skyrius gavo daug naujų knygelių. O šiandieną aš jums norėčiau pristatyti dvi pačias naujausias, tikrai labai įdomias ir linksmas knygeles, kurias tikiuosi visi skaitysite su įdomumu. Pirmoji knygelė – Meto Haigo – Ivi ir gyvūnai. Tai knygelė britų rašytojo, kuris rašo ir vaikams, ir suaugusiems. Ivi ir gyvūnai – pati naujausia rašytojo knyga vaikams. Tikiuosi, mažieji, kad visi susidraugausite beskaitydami su pagrindine šios knygos heroje mergaitė Ivi, kuri pasižymi labai ypatingomis galiomis. O jos galios tikrai labai ypatingos. Ivi 11 metų. Iš pažiūros ji eilidė mergaitė, tačiau turi labai slaptą galią. O jos gebėjimas tikrai labai nepaprastas. Ir kągi ta mergaitė Ivi moka ir sugeba. O žinot, ką jinai sugeba? Jinai supranta gyvūnus, o tiksliau viską girdi, ką gyvūnai kalba. Ir pati, nekalbėdama, sugeba perduoti tiems gyvūnams savo mintis. Ir įsivaizduokit, niekas to nežino. Mergaitė su gyvūnais bendrauja nebyliai, jos lūpos net nekruta ir jinai neištarė nė vieno žodžio. Ir taip mergaitė bendrauja su visais sutiktais gyvūnais. Daugeliu jūsų patinka katės, šuniukai ar kiti naminiai gyvūnėliai, gal ir laukiniai. O ji myli daug daugiau gyvūnų. Ji myli, žinokit, visus gyvūnus. Pavyzdžiui, ji myli tarakonus, gyvates, medūzas, hienas, ryklius, šikšnosparnius ir visokius kirminus. Visus myli gyvūnus, tik tai viena mažai šimtis. Ivi nelabai myli nuodingiausią pasaulio vorą. Tai tik vienintelį gyvūną išskiria, kurį nelabai myli. Ivi laisvalaikiu domisi savo visais draugais gyvūnais ir žino apie juos labai daug įdomių faktų. Tokių kaip pavyzdžiui, sraigės gali miegoti net 3 metus. Katės sugeba išgyventi lakdamos tik jūros vandenį. O pavyzdžiui, aštuonkojis turi 3 širdis. O mergaitė liūdina, žinokit, tik vienas dalykas. Ji niekam negali prasitarti apie savo tas slaptas galias. Jai to neleidžia tėtis. Ir negali šitų gebėjimų naudotis. Tačiau mergaitė nesusilaiko mokykloje ir padeda nuskriaustiems gyvūnams. Po istorijos su liūtu apie ją sužino visas miestas ir paaiškėja, kad ne tik visiems žvėrims, bet ir viešeimai, tėčiui ir seneliai gręsia labai didelis pavojus. Mergaitė tada jau turi panaudoti visas savo turimas galias, kad išgelbėtų ir tėtį, ir močiutę, ir visus gyvūnus. O ar gyvūnai jai padės, sužinosite perskaitę štai šitą knygelę. Tai tikrai, vaikai, perskaičiau aš ją, labai nuostabi istorija apie draugystę, apie išskirtinumą ir gebėjimą išlikti savimi. Labai rekomenduoju paskaityti, tikrai jinai jums labai patiks. Kita knygelė, kurią šiandieną norėčiau pristatyti,
Taip. Endės Šepard knygelė, labai linksma knygelė, berniukas, kuris augino drakonus. Endės Šepard gyvena Jungtinėje karalystėje, Kembridže. Tai labai linksma ir labai išradinga knygų autorė vaikams. Jinai rašo istorijas apie berniuką Tomą ir jo pašėlusius augintinius. Ir žinot, kaip jie kilo mintis rašyti? Apie drakonus parašyti pirmą kartą mintis kilo stovint automobilių spūstyje. Jis savo sūnus prasitarė, kad būtų labai šaunu, jei koks nors drakonas atskristų, paimtų jų automobilį ir iškeltų iš šitos spūstys. Ir taip jie ėmė pasakoti savo vaikams istorijas apie gyvenančius drakonus. O mažieji vis klausinėjo ir klausinėjo. Rašytoja pasakojo jiems istorijas toliau. Nuotaikinga knyga buvo jau ir apdovanota užsienyje. Bet to, žinokit, rašytoja turi labai gerą naujieną. Jei istorija jums patiks, tai čia bus tik pirmoji serijos dalis. Rašytoja žada šitos knygelės parašyti dar daugiau dalių apie drakonus ir berniuką Tomą. Taigi, vaikai, kas įprastai auga mūsų sode? Jūsų, mano, tai tikriausiai obelys, kriaušės, slyvos, uogų krūmai ir kitokie vaismedžiai. O štai berniuko Tomo senelio sodas labai stebuklingas. Ir šitoje knygoje berniukas, kuris augino drakonus, sužinosite, kokie nepaprasti dalykai gali užaugti ant medžio. Tomas turi augintinį tokį. Ne šunį, ne katę, ne žiurkėną ir ne tarantulą. O žinot, ką berniukas Tomas augina? Jis augina drakoną. Vieną kartą berniukas, nieko blogo neįtardamas, iš senelio sodo parsinešė į namus keistą vaisių. Ir netrukus iš jo įsirito, žinot kas, ogi tikras drakonas. Tiesa, nedidelis toksai iš pradžių. Tomas pavadina savo naująjį draugą Blyksniu. Ir jau nuo to laiko prasideda visi nuotykiai ir nuobodu tikrai nebūna. O juolab, kad senelio sode ant kitų medžių dar auga daug visokių neįprastų vaisių. Kaži, kas ten iš jų gali išaugti? Ar drakonai, ar kitokie padarai? O jūs, vaikai, ar norėtumėte auginti drakoną namuose? Jeigu jums įdomu, kaip sekėsi Tomui auginti drakoną, atsiverskite štai šitą knygelę ir sužinok, kaip sekėsi su neklaužada drakonui Tomui. O juokingų nutikimų čia, žinokit, nepritrūks. Čia bus visko. Ir skaitant šią knygą bus karšta. Nes, kaip žinote, drakonai ir ugnimis pjaudosi. Tai štai tokia linksma knygelė, kurią tikrai siūlau visiems pašėlusiems vaikams paskaityti. Šitos knygelės yra mūsų Astridos Lindgren vaikų literatūros skyriuje. Kviečiame užsukti ir skaityti. Gero vaikai skaitymo. Iki kito susitikimo.